Liucija, norėtųsi pasveikinti visų pirma jūsų komandų su patekimu į futsal finalinį ketvertą vykusi Birštone. Tavo požiūriu, kaip sekėsi rungtynės tavo komandai, kaip sirgalių palaikymas įkvėpė jūs kovai su MFA Žalgiris MRU komanda dėl bronzos medalių? Tai visų pirma noriu pasakyti, kad mes labai patobulėjom nuo praeitų metų ir visą tai, ką mes šiandien sukūrėme šioje aikštėje, tai buvo mums labai artimo širdžiai ir labai džiaugiuosi, nes mes labai patobulėjom ir mūsų visa futbolo Vilkijos bendruomenė yra kaip šeima ir labai džiaugiuosi už savo komandą, už tai, kad jos atidavė visą save ir manau, kad mums dar teks čia sugrįžti ir pasiimti prizą ir tikrai labai didžiuojuosi su savo komanda ir mes jau čia atvažiavusios jau buvom laimėjusios širdyje, nes palyginus tai, kai mes žaidėm anksčiau, tai yra didelis mūsų laimėjimas. Jūsų komanda gali taip pat didžiuotis didžiausia, aišku, ir galių bendruomenė šiame sezone buvo girdimi ir šiandien Birštone. Papasakau, kaip tai tave asmeniškai taip pat motyvuoja ir įpareigoja tobulėti? Visą tai darau dėl savęs pirmiausia, o visa kita motivacija kyla tiesiog atsistojus ir pažiūrėjus tai, ką mes čia sukuriam ir visi veidai, kurie balsai, kurie skanduoja mūsų vardą Vilkija, tai yra labai širdžiai artima ir todėl tai mus motyvuoja. Ko norėtum palinkėti komandai būsimose sezonuose, bei aišku, kaip manai, kam gali pavykti šiais metais iškovoti aukso medalius? Manau, kad kitais metais palinkėsiu savo komandai, kad nepasiduotų. Šiek tiek manau, kad palūžome psichologiškai, nes tai, ant kiek mes buvome pasiruošusios fiziškai, tai aš manau, kad mes galėjom sužaisti daug geriau.